kovo 8. Su moterų gerai. Dėkui. Ačiū labai. Kur mano brolis dyko? Pasilikom savo. O jūs pasiekino? Ne. Ai, ne, jūs nepasiekite. Dėkui labai, labai mėlų. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū labai. Sušventimas. Moterį pamatysi kokį arba mergaitę ir padovanok, gerai? Ar jūs pasveikino kas nors su kovo 8? Sveikinam jūs viso ko geriausio. Prašau. Su moterų diena ir mes sakom brangius. Jisai gerai, sako su moterų diena. Su moterų diena. Ir mes sakom brangius. Su moters. Su moters. Su moters. Ters. Su moters. Moters. No, everything is good, good. Su moters diena. Aš kaip kapitonas turiu žiūrėti, kad nieko nepraleidžiu. Moterims norėtumėm palinkėti visą ko geriausio, kad jos būtų visą laiką gražiausios su nuotaika, kad vyrai skirtų kuo daugiau dėmesį, kad jie jaustųsi reikalingos. Vyrams būtinai reikia šiandien nupirkti gėlių, todėl kad tokios šventės būna tik tai vieną kartą metuose ir šventės reikia švęsti.